geriausios naujienos visiems klausytojams. Kiekvieną dieną šviežiausios vietinės žinios tiesiai iš Alytaus miesto ir pietų Lietuvos. 3 minučių pranešimai kasdien apie svarbiausius sporto renginius, kultūrinės šventes, naujus verslo projektų pristatymus ir kitus aktualius įvykius. Kasdien vietinės žinios iš pietų Lietuvos FM 99 eteryje. Tik 3 minutės ir sužinok svarbiausius vietos įvykius. Sveiki, gyvi brangus FM 99 klausytojai, studijoje prie mikrofono Eglė Malinauskienė. Na ir šiandien mes skirsime tikrai ne 3 minutės svarbiausiems miesto įvykiams, aktualijoms. Skirsime jau šiek tiek daugiau, nes FM 99 studijoje vieši Alytaus miesto socialinių paslaugų centro atstovės ir net 3. Taigi aš sakau laba diena socialinio paslaugų centro direktoriai Eglė Teresevičienė. Eglė, laba diena. Taip pat laba diena sakau direktoriaus pavaduotojai socialiniam darbui Vaidai Čižiūtei Tatulienei. Laba diena, Vaida. Laba diena. Na ir dar viena Vaida, Vaida Kazlauskienė, tai yra socialinė darbuotoja. Laba diena, Vaida. Laba diena. Labai malonu matyti ir šiandien mes kalbėsime apie tikrai labai svarbų, labai prasmingą darbą, iniciatyvą, turbūt tai būtų galima pavadinti, apie socialinės dirbtuves, bet prieš tai. Pakalbėkime apie tikrai tokį pavasarišką, džiaugsmingą metą, kuomet paprastai tikrai visose įstaigose vyksta didesnis ar mažesnis šurmulys, artėja šventos Velykos. Tai kaip šį pavasarį ir artėjant didžiosioms, gražiosioms metų šventėms gyvenate jūs, socialinių paslaugų centro darbuotojai, lankytojai, svečiai, kuo gyvenate artėjant šventoms Velykoms, ar jaučiasi ta švenčių artėjimas? Taip, ta švenčių artėjimas jaučiasi, jau jaučiasi nuo praeitos savaitės, tikrai turėjo dienos centro lankytojai ir darbuotojai labai puikią edukaciją, tai verbų rišimo ir tikrai labai smagita buvo edukacija, no, o šita savaitė yra labai intensyvi savo pasiruošimų didžiai savaitei ir tikrai vyksta labai daug edukacijų, tai ir iš tikrųjų kiaušinių marginimo ir na, kitos įvairios, žinau tikrai, kad užimtumo specialistė Virginija ruošia net ir koncertinę programą, meninę dalį, taip pat kiti specialistai savo ruoštų tikrai. Ir labai džiaugiuosi, kad visa bendruomenė kažkaip šiemet įsitraukė tokia lyg šviesos spindulys kartu visi su paslaugų gavėjais. Na, visas centro erdvės, kurios yra tikrai labai didelės, tiek lauko teritorija, tiek pastatas, jis yra na, tikrai labai gražus, nes ir lauke turim na, įvairių papuoštų ir tų ir dekoracijų, na ir viduje labai gražiai viskas išdekoruota, na, tai tikrai labai didelė padėka yra centro darbuotojams ir paslaugų gavėjams. Na, centro darbuotojai labai nuoširdus iš tiesų ir tikrai na, tas tokias pamatinės vertybės ir tradicijas perduoda paslaugų gavėjams, tai tuo tikrai tikrai belieka pasidžiaugti, na, labai smagu. Jau, kai taip papasakojate, tai taip ir norisi ateiti į svečius. Tikrai taip mielai kviečia, jeigu net neteiti į patį pastatą, bet pasižvalgyti po prieigas, tikrai kviečiam, nes žinau, kad individualios priežiūros darbuotoja Renata puikų zuikį ten pas mus kieme tikrai įtaisė ir yra kitų įvairių dekoracijų, kurių visų neišduosiu, tikrai verta ateiti apsilankyti, nu, mes esame įsikūrę naujoje gatvė 64 Putinų mikrorajone. Iš tiesų ir veikla vyksta ne tik ta tokia maloni, smagi, kad puošti, ruošti, kažką gražinti, tikrai socialinių paslaugų centras yra ta erdvė, kur į malonumas su poreikiai suderinamas, ar ne, na iš tikrųjų ir tos prasmingos veiklos, tokios užimtumas vyksta ir mūsų pokalbio pradžioje aš užsiminiau, kad socialinės dirbtuvės prasidės ir kuomet teko paskaityti apie tai, tai galvoju, tiesiog negalima nutilėti, nežinau, kad registracija vyksta, tai labai prašysiu jūsų papasakoti, kas tai yra, koks tai projektas, kokios tai veiklos, kaip ta registracija vyksta. Na, žodžiu, viskas labai labai įdomu ir labai svarbu. Tai gal iš pradžių pakalbėkime apie pačią tą veiklą. Kas tai yra tos dirbtuvės? Taip, iš tiesų, tai kaip laukiam tų velykų, tai laukiam ir socialinių dirbtuvių atidarimo datos, o jos laukiam tikrai su dideliu nerimu ir nekantrumu, kadangi vis tada tai yra nukeliama dėl tam tikrų, na, galbūt tokių dalykų, dėl vertinimo dokumentų, bet jau čia vyksta nacionaliniu lygmeniu. Socialinės dirbtuvės na, turėjo savo na, oficialią veiklą kaip ir pradėti kovo 1 dieną, lyg buvo žadėta, kad bus kovo viduryje, paskui balandžio 1 dieną, bet tas laikas taip negailestingai bėga ir aš kalbėjau tikrai su koordinatore dar praeitą savaitę, na vis dėlto tos oficialios datos dar nėra, bet jau yra mums neleista kaip ir
socialinių dirbtuvių tiems vadovams, na, ar įstaigoms, kurios yra pasirašę projekto sutartis, pradėti tuos parengiamuosius darbus. Tai jie kaip tik ir vyksta, jūs kaip tik ir matėte puikų skelbimą, kai yra apibrėžiama, na, kokios tos tikslinės grupės galėtų būti ir dalyvauti projekte. Nuo pats projektas tai skamba ne taip, kad tik tai socialinės dirbtuvės turi tokį dar ir dokumentinį pavadinimą, kurį aš paminėsiu. Tai yra perėjimas nuo institucinės globos prie bendruomeninių paslaugų sostinės regione, vidurio ir Karų Lietuvos regione. Tai tikrai socialinių paslaugų centras pateikė paraišką šitam projektui socialinėms dirbtuvėms ir tą paraišką projekto kaip ir laimėjo. Buvo pasirašyta šiemet sutartis, labai džiaugiamės. Na, projekto kokia bus ta trukmė, tai trukmė būtent šitame regione, sostinės regione, vidurio ir vakarų Lietuvos, tai bus tas projektas netrumpesnis kaip 40 mėnesių. Tai pakankamai ilgas taip tikrai laiko tarpas, kai tikrai, na, tai visai projektiniai veiklai. Tai kas tos socialinės dirbtuvės, gal labai visiems dabar smalsu, tai aš pabandysiu labai trumpai pasakyti, kad tai yra socialinės priežiūros paslauga, kurios teikimo metu ugdomi asmenų su negale darbiniai, socialiniai ir savarankiškumo įgūdžiai. Na tai va, tai jau pats pavadinimas ir sako, kad mes tiesiog būtent ta visa komanda ir ugdysime tuos įgūdžius. Tai bet apie pačią tą tokią tikslinę grupę, tai tikrai pristatyti Vaida Kazlauskinė, socialinių paslaugų centro socialinė darbuotoja ir tikrai ir atsakys net ir į tuos tokius galbūt klausimus, kurie galbūt kažkam iškilo, kai buvo išleistas socialinių paslaugų centro skelbimas ir kvietimas dėl tikslinės grupės atrinkimo į projektinės veiklas. Tai būtų labai įdomu, Vaida, jeigu jūs galėtumėte papasakoti, kokie žmonės galėtų pretenduoti, dalyvauti būtent šiuose veiklose. Tai direktorė tikslą pristatė, tai aš bandysiu taip trumpai koncentruoti apie tą tikslinę grupę pristatyti. Tai asmenys turėtų būti iš dalies nesavarankiški arba visiškai nesavarankiški nuo 18 metų. Taip pat labai yra svarbus darbingumo lygis, tai nuo 0 iki 55%. Bet papildomai prie viso šito yra pildoma galimybių vertinimo anketa bus. Trumpai pasakysiu, kokie tie bus darbiniai gebėjimai vertinami, ar ne. Tai būtinai yra pažintiniai gebėjimai, bus vertinami socialinės savybės asmens su konkrečia darbinė užimtumo veikla susiję įgūdžiai, pagrindinių akademinių gebėjimų įgūdžiai, bei darbinės, bus vertinami darbinės veiklos bei trukdžiai, ar ne. Kokie to asmens kažkokie bruožai, ar ne, ypatybės galėtų trukdyti tai veiklai vykdyti. Tai labai viskas eina kartu, ar ne, tas darbingumas, savarankiškumas, nesavarankiškumas, bei šiti visi darbiniai. Taip, tai toliau seka eitų tokia, kad ar ne, vertinamas poreikis, socialinių dirbtuvių poreikis vertinamas taip pačiai, kaip ir vadovaujantis asmens šeimos socialinių paslaugų poreikio nustatymo ir skirimo tvarkos aprašu, remiantis tuo pačiu. Taip pat, o tą poreikį asmenį nustato socialiniai darbuotojai paskirti savivaldybės. Tik tai vėliau gavus sprendimą į socialinės paramos skyrių, iš socialinės paramos skyriaus apie paslaugos skyrimą, tada pasirašoma socialinių dirbtuvių teikimo sutartis. Aha, tai ne patys, ne socialinių paslaugų centras pres, ar ne? Ne, taip. Tai centras socialinis vertinimą atlieka, ar ne, galimybių vertinimas atlieka ir jau tik tai tada eina sprendimas ir pradedama socialinių dirbtuvių veikla. Taip. Vienu metu dirbtuvėse veiklą vykdyti privalo ne mažiau kaip 8 asmenys, ar ne? Sąraše, aišku, jų gali būti daugiau. Čia kaip aprašas rašo, kad iki 12 asmenų atitinkančių tikslinės grupės požymius. Bet kaip irgi matom, tikrai ne visi gal galės įsitraukti tas dirbtuvės, tarkim, visas dienas 5 per savaitę. Tai tiesiog dėliosis, gal kažkas porą dienų, kažkas kitas dienas dengs. Tai tas sąrašas tikrai turėtų būti didesnis, neapsiriboti, kad turim 8 žmonės ar ne, ir jau vykdom tą veiklą. Vėliau kartu su asmeniu yra sudaromas individualus pagalbos planas.
kuris peržiūriamas bei koreguojamas atsižvelgiant į asmens gebėjimus, ar ne? Tame plane įsikeliam tikslą, ar ne, susijusi su konkrečia ta socialinių dirbtuvių veikla ir peržiūrim, žiūrim, kaip sekasi, pagal jo gebėjimus keičiam ir koreguojam. Viskas individualizuota kiekvienam taip, asmeniškai taip, pritaikoma. Taip, tikrai, pagal kiekvieno asmens poreikius ir gebėjimus. Taip pat svarbu, nes ir pačios pradžios šiek tiek buvome įsigandę, kaip čia tos dirbtuvės, tai labai svarbu paminėti, jog dirbtuvėse gali dalyvauti ir asmenys, kurie gauna ir kitas socialinės paslaugas. Aha. Tarkim, dienos socialinę globą ar ne, įstaigoje. Tik, aišku, skirtingų laiko tos paslaugos turi būti teikiamos, tačiau dirbtuvių paslauga negali būti teikiama asmens namuose. Ir veikla negali būti atliekama nuotoliniu būdu, ar ne? Tai jau turi ta veikla vykti toj patalpoj, kur numatyta ir žodžiu, dalyvaujant fiziškai. Taip, taip, taip. Taip va, tai mano toks tai, trumpas. Aš jūsų klausydama tada tokį susidarau įspūdį, kad iš ties kiekvienam individualizuotai, kaip direktorė minėjo, apie 40 mėnesių, jeigu aš gerai išgirdau, ar ne, vyks programa. Taip, taip. Ir 8 žmonės pagal sąrašą, bet jūs sakėte, gali būti ir daugiau, ir greičiausiai taip ir stengsitės turbūt, kad būtų daugiau, na, kad kuo daugiau žmonių gautų tas paslaugas. Ar tai reiškia, kad tie, sakykime, na, 8 žmonės visus tuos 40 mėnesių ir mokysis, ar sakykime, ten 10 mėnesių, 8 žmonės, tada vėl 10 mėnesių, 8 žmonės. Tai yra programa skirta būtent tiem žmonėms visas tas ilgas laiko tarpas, kol vyks projektas. Na, iš tiesų, pačių socialinių dirbtuvių tikslas yra, kad didinti asmenų įsidarbinimo atviroje darbo rinkoje galimybę sugdyti, lavinti ir palaikyti bendruosius su konkrečia darbinio užimtumo veikla susijusius įgūdžius. Tai va čia iš tiesų ir yra galbūt tas atsakymas, kaip su specialistų komandos pagalba asmuo tikrai yra motivuojamas ir tikrai labai su juo individualiai daug yra dirbama, ugdant arba tobulinant jo darbinius įgūdžius ir tikslas yra pačių dirbtuvių, kad žmogus būtų įtrauktas, vykdoma įtrauktis į darbo rinką. Tai va čia yra labai svarbu mums, tiesiog aš labai kreipiuosi į Alytuje, ne tik Alytuje, gal klauso ir kitų savivaldybių, socialiai atsakingas verslas, mums labai reikia pagalbos, dėl to, kad tikslas yra būtent bendradarbiauti su socialiniais partneriais, su potencialiais darbdaviais, kad jie galėtų pasiūlyti tam tikrų funkcijų darbus. Jie gal bus nelabai didelės apimties, nebus atliekama ta darbinė visa procedūra nuo pradžios iki pabaigos, bet po truputėlį su palaikymu, su priežiūra kito asmens, ta būtent komandos nario specialisto, kad būtų ugdomi tie darbiniai gebėjimai ir kad tikrai žmogus galėtų save matyti darbo rinkoje. Tai tikrai neminėsiu su kokia įstaiga, bet jau yra po truputėlį natariamasi ir tikrai lankysim būtent Alytaus mieste veikiančius verslus, tiesiog, kad jie mums tikrai galėtų padėti, suteikdami galimybę duoti to darbo. Tai va tas yra tikrai labai labai svarbu. Na, kokia čia dar koks privalumas yra, kad pats projektas, pačio projekto rėmos yra taip, kad kiekvienam asmeniui, kuris atidirbsta visą mėnesį pačiose ar dalyvaus tose socialinėse dirbtuvėse, tai bus skiriama stipendija, kurios dydis bus 50 eurų. Tai irgi toks vat, materialinis paskatinimas, kurį numato būtent projekto sutartis. Dar irgi, kas man asmeniškai taip užkliuvo už minties, kad tai yra asmenys nuo 18 metų, tai yra pilnamečiai asmenys, kur paprastai irgi yra kalbama, kad yra problema, kad kol yra, na, sakykime, iki 18 metų, tai kaip ir užimtumas yra garantuojamas, kaip ir vis tiek vaikui yra garantuojamas, ar ne? O nuo 18 jau prasideda toks siubavimas po kojom, ką daryti toliau. Tai čia yra jau toks tikrai labai ir prie viso to išėjimas iš namų, kad tai yra paslaugos teikiamos būtent socialinių paslaugų centre. Taip, tiek turi išeiti, pasiruošti, ar ne tai, kad aš taip, jie gal nuotoliu kažką čia pagaminsiu, padarysiu, bet taip, tai nuotoliu taip. Negali. Tai ir šeimai iš tiesų yra na, tokia didelė tikrai pagalba. Didelė pagalba ir prie viso to
jaunas žmogus jau nori, nenori, jis išeina iš namų, ar ne, ir irgi jau yra toks pasiruošimas eiti galbūt į būsimą darbą. Tai irgi toks labai, labai gerai apgalvotas, man atrodo, visas apgalvotas, išmąstytas momentas. Bet mes neapkalbėjom, o kokios tai bus dirbtuvės, ką veiksime jų metu, ką galim, neveiksime, kokios paslaugos bus ir koks mokslas bus teikiamas. Tai iš tikrųjų gal ir norėtųsi pradėti dar truputėlį prieš tą veiklą konkrečią, kokia to komanda, ta, kuri stiprins ir padės tiems asmenėms, nes tikrai komanda nemaža, dirbs ir socialinis darbuotojas, Vaida užsiminė, kad būtent jis padės ir tą planą sudaryti individualų, taip pat bus meistras, būtent tas asmuo, kuris darbiniai veikloje, tose konkrečiose užduotise, darbinėse pagelbės asmenėms, taip pat individualios priežiūros darbuotojas, kuris asistuos viso to proceso metu. Ir atlieps kitus tuos individualius poreikius asmenų. Na ir dar labai svarbus toks specialistas, tai rinkodaros, nes tikrai, kadangi dirbtuvių veikla, jinai orientuota į konkretaus gaminio ar konkrečios paslaugos teikimą, tai reiškia, kad ją realizuoti mes norime irgi realioje rinkoje. Tai vat rinkodaros specialistas, jisai galės pagelbėti ieškoti irgi tų potencialių ar socialiai atsakingų įmonių, ar būtent tų nišų, kuriams būtų reikalingi pagaminti gaminiai, tos tokios tikslinės paslaugos, nes kaip direktorė ir užsiminė, kad visgi tai bus ugdomi pats fokusas į tuos bendruosius ir specialiuosius darbinius įgūdžius asmenų, kas yra labai svarbu, nes kitą kartą, na, va, tik pilnametystės, tai ugdomi tokie vis tiek akademiniai galbūt daugiau, o ne tas rytis, o toliau asmenys jau kaip ir lieka be tos tokios tikros darbinės veiklos, jiems dažniausiai pas mūsų šalyje yra siūlomas toks daugiau užimtumas, kaip, na, galima sakyti, per būrelius suaugusiems, o čia yra konkreti darbinė veikla su konkrečiu darbiniu procesu, kurio eigoje ir rezultate gimsta, pavyzdžiui, gaminys. Savo rankomis jau žmogus atlieka iki galo tiesiog dirbdamas kažkokį konkretų gaminį. Tai va, tai mūsų dirbtuvėse iš tikrųjų ir orientuojamasi į tokius turbūt smulkesnius gaminius, interjero gaminius galėtų būti. Žinoma, labai turim tokią irgi viziją daryti ir mūsų miesto bendruomeniai edukacijas, būtent irgi kūrybinės edukacijas, tai kviesti ir kitus asmenis prie tos veiklos prisiliesti ir tikrai turim vat, lankėmės ir kitose įstaigose. Tai turim tų gražių patirčių, kad ir patys tų dirbtuvių dalyviai labai paskui įsitraukia ir tą savo įgūdį jau gali pademonstruoti, vat atėjusiems asmenims, sakykim, sudalyvauti irgi edukacijoje. Taip pat iš tikrųjų čia labai toks svarbus aspektas, kad tai yra labai didelis kompleksas. Atrodo, kad na, orientacija į tą darbinių įgūdžių tik tai sugdymą, bet per tai tikrai ir žmogaus motyvacija didėja ir atsiranda tas pasitikėjimas ir turbūt ir nebijojimas ir noras eiti plačiau, toliau, jeigu tik tai tie gebėjimai yra teisingai nukreipiami ir pats žmogus tiesiog įvertina tą realioj situacijoj ir taip pat su darbuotojų pagalba iš tikrųjų ir tas tarpininkavimas, galbūt dėl kitų tikslingų paslaugų asmeniai gali būti atliekamas, tai tikrai ta pridėtinė vertė yra dar didesnė, žiūrint į tą visą žmogaus gyvenimą. Ir taip pat ta dirbtuvių veikla, tai jinai tokia skamba lyg dirbtuvės darbas iš karto lygybė, tačiau mes planuojame organizuoti pačią dirbtuvių veiklą, sakykime, iki 6 valandų per dieną, kurių metu iš tikrųjų bus užtikrinamas toks kaip užimtumo planas, tai reiškia, numatytas grafikas, kada yra darbinė veikla vykdoma, kada yra ta poilsio veikla ir tikrai turim vizietas toj poilsio zonai, kad asmenys galės ir pasišnekučiuoti, ir kažko atsigerti, galbūt šiaip ramiai tiesiog pabūti, atsitraukti nuo to darbo, tai tikrai tie poreikiai yra patenkinami individualiai, nes na, jie truputėlį yra, turi tie žmonės poreikių, vis tiek sritis yra tikslinė su psichikos ir intelekto negalė, tai reikia atliepti ir tikrai tuo tokiu pilnu tempu, nieks nesiruošia per visą dieną taip jau įtemtai
būti įsitraukus. Taigi iš tikrųjų bus ir socialiniai įgūdžiai, ir bendravimo įgūdžiai tikrai patenkinami žmonių. Tai manau, ta tokia susiburs tokia jauki grupė, kur tikrai turės ir, sakau, ir gimtadienius turbūt kartu galima mus atšvęsti ir panašiai. Ir ritualai bus. Jo, ritualai. Ir minėjom, kad jo mūsų veikla vykdoma socialinių paslaugų centre, taigi tikrai mūsų erdvės jau yra pritaikytos ir atliepia tos individualius poreikius. Yra pas mus ir keltuvas, ir tie patekimai yra patogūs į centrą, ir sanitariniai mazgai pritaikyti tikrai yra patogu. Ir žinoma, kas liečia, pavyzdžiui, tą poreikį atvykti, tai yra ir transporto paslauga, kur tikrai galima suderinus pasinaudoti ir tikrai patogiai, saugiai atvykti į pačias dirbtuves, jeigu va, taip iškiltų vertinimo metu, kad na, kliūtis tik tais tokia, o visa kita atitinka, tai tikrai tą irgi galima užtikrinti. Tai net ir nuo durų iki durų galima pasirūpinti. Taip, tai tikrai pasiruošę, taip jau pilnai atliepti tuos poreikius esame. Na, tai skamba tikrai nuostabiai. Dabar tik reikia laukti, kada prasidės galimybė jau, na, čia kaip studijos, ar ne, 6 valandos per dieną, 5 dienos per savaitę. Taip, 5 dienos per savaitę. 5 dienos per savaitę, tai tokios net ir tikrai galima būtų pavadinti studijos jaunimui. Aha, dabar startavimas. Minėjote, truks 40 mėnesių ir visa ta programa bus skirta su mintimi, kad žmonės galėtų dirbti ir save realizuoti ir tokiu būdu, na, kaip čia praturtinti tikrai ir įmonių veiklas, ir socialiai atsakingus verslus. Minėjote, ir stipendija yra skiriama žmonėms, kurie studijuos ir kurie mokysis. Na, tai kaip ir viskas apgalvota, reikia dabar apgalvoti tai, kaip galima būtų mėginti sudalyvauti, nes žmonių daug priimti nebus galimybės, tai konkursas kažkoks bus, registruotis turbūt kažkur irgi reikia mėginti, kaip ir minėjo Vaida, kad na, vis tiek reikės tam tikras procedūras praeiti ir tam tikrus konkursus. Kaip galima registruotis, ar jau prasidėjo ta registracija? Taip, tai iš tiesų būtų galima kreiptis į Alytaus miesto socialinių paslaugų centrą ir į socialinę darbuotoją Vaidą arba tiesiog į mane, šito projekto vadovę. Tai gal ir telefono numeriuką aš pasakysiu, kad būtų 657-787-57 arba tiesiog visais rūpimais klausimais galima pasiskambinti bendruoju įstaigos telefono numeriuku, tai 5-1-1-2-4. Tai būtent šitas bendras toksai numeriukas būtų. Na, iš tiesų, labai kolegės mano gražiai viską pristatė. Mes dar tiesiog susidūrėm su tokia viena maža problema. Niekaip nesugalvojom socialiniams dirbtuvėms pavadinimo. Ir mes, žinokit, galvojom ir nusprendėm, kad reikia paprašyti miestelėnų pagalbos. Tai iš tiesų tikrai yra ir išleistas toks išskelbimas, prašymas labai nuoširdus. Tai tiesiog, jeigu kažkam kiltų kažkokia mintis, galvom, kad tai gal galėtų būti net ir tarmi dzūkiškai, na, kaž pavadinime žodis kažkoks, tai mes tikrai labai laukiam visų tų pasiūlymų ir jeigu tikrai atrinksim na, labiausiai tinkantį, atitinkantį būtent šitų socialinių dirbtuvių tą veiklą, tai tikrai laukia ir prizas. Koks tas prizas, tai palaikysime paslaptyje. Bet tikrai mes tikrai vat, norim tos pagalbos irgi sulaukti, nes tikrai yra labai ir kūrybingų žmonių, tai tiesiog prašo mums arba parašyti, arba paskambinti tiesiog ar tiesiog į mūsų Facebook'o paskyros Alytaus miesto socialių paslaugų centras paskyrą parašyti. Aš taip pat dar noriu tik pridurti, kad dirbtuvių paslaugų teikėjas, kaip ir yra Alytaus miesto socialinių paslaugų centras, ir jis bendradarbiaus su savivaldybėje dirbančiu asmens atvejo vadybininku. Tai kaip ir Alytaus miesto savivaldybėje, na, bus tokia nauja pareigybė atvejo vadybininkas. Tai jisai dirbs, manau, kad socialinės paramos skyriuje. Tai va, tai iš tikrųjų bus tikrai labai tas tamprus bendradarbiavimas ir tiesiog bus galima aptarti tam tikrus aspektus. Tai, kaip minėjo pavaduotoja Vaida, tai iš tiesų mes patalpas esam įsirengę, prisitaikę. Noriu
padėkoti dizaineriai Angeliai, iš tiesų, kuri tikrai ėmėsi tos iniciatyvos ir mums po truputėlį padeda suvaldyti erdves, kad būtų kuo maksimaliai jos ir efektyviai išnaudotos ir pritaikytos asmenims, na, nes vis dėlto tai tampa tikrai nemažų iššūkių, kai vienoje patalpoje, na, kiekvieną dieną turės būti apie 8 asmenis, tai kad visiems būtų komfortabilu, patogu, tai vat iš tikrųjų pasitelkėm ir specialistų tas rekomendacijas. Tai mums tas yra labai svarbu, kad neatlygintinai mums labai padeda miestis nuo Alytaus miesto žmonės. Ir kaip minėjo vat Vaida, iš tikrųjų tai tikrai pačioje eigoje tai bus tas toks, na, mūsų tikslas yra socialinių dirbtuvių veiklą labai sustruktūruoti, kad būtų aišku, kada jeigu nes asmenys turi individualius poreikius, kad galėtų laiku priimti, na, medikamentinį gydymą, ar ten iš tikrųjų kažkokius, na, kiti yra aspektai, kad būtų laikas ir poilsiui, ir pavalgymui, ir darbui, ir darbiniai veiklai, ir tam tikriems įgūdžiams ugdyti, va tai tas labai yra svarbus aspektas, kad tai yra daug struktūros, taip kaip realioj darbo rinkoje. Dar klausimas, jūs užsiminėte apie pagalbą, kurią net lygintinai teikia mūsų miesto žmonės, bravo, tai nuostabu yra. Nuostabu. Ir klausimas dar toks, ar tos, na, tie mokslai, studijos, tos dirbtuvės, ar jos bus mokamos žmonėms, kurie jose dalyvaus ir mokysis? Ne, pati paslauga yra nemokama, na, tiesiog, kaip ir minėjo socialinė darbuotoja Vaida Kazlauskinė, kad iš tiesų atvykusi, pirmiausia, tai reikia atitikti tikslinę grupę, kuri buvo paminėta ir tuomet tada bus anketa, kurią reikės užpildyti ir tuomet sprendimą priims Alytaus miesto savivaldybės socialinės paramos skyrius, na, teiks sprendimą dėl paslaugų tikslingumo arba netikslingumo. Tikrai paslauga yra nemokama ir, na, pasikartosiu, kad netgi ta stipendija 50 eurų bus skiriama, aš dėl to tikrai labai džiaugiuosi, kad ir minimali ta paskata, na, bet jinai yra tikrai labai svarbi, labai motyvuojanti. Na ir aišku, projektas, ką mums sako, kad nuo viso projekto vertės, kiekvienais metais mes turime užsidirbti ne mažiau kaip 5%. Tai va čia ir komandai taps irgi iššūkis, kad atrasti būtent tas prekes ar paslaugas, ar tiesiog, kad jos būtų konkurencingos darbo rinkoje ir kad mes galėtume užsidirbti ir tas lėšas paskui, na, investuoti į būtent socialinių dirbtuvių veiklos plėtrą. Na tai va, tai dar kartą suklusti kviečiame ir socialiniai atsakingas įmonės, įsteigas, firmas, verslus, kad, na, tikrai labai būtų malonu ir gerai, jeigu atvertumėte duris, turbūt ir socialinių paslaugų centro taip pat ateiti, pasišnekėti, o ko galima tikėtis, turbūt irgi labai būtų prasminga, kad ir patys verslų atstovai galėtų ateiti, pasikalbėti, pasibendrauti, pasitarti, ar ne, kad žinotų. Na tikrai taip, nes mes iš tikrųjų lankėmės prie, kai pasirašėme projekto pačią sutartį, tai tikrai tokia mintis buvo daugiau mano, kad apsilankyti ir pasižiūrėti į tas socialinius dirbtuves, kurios jau veikia ir tikrai turi pakankamai gerą patirtį, tai mes ir parsivežėm, kad tikrai reikalingas socialiai atsakingas verslas, kuris gali suteikti būtent to darbo tiksliniai grupiai ir mes, žinokit, iš tiesų tai parsivežėm iš kitų savivaldybių tą tokį netgi gerąją prasme pavydą, kai tikrai netgi nereikia ieškoti, bet jiems yra tiesiog siūloma. Tai, na, susiranda, pasiūlo, pasibendrauja ir tikrai, kad ir, na, aš tiesiog suprantu, kad kai yra vykdomas verslas, kad tai yra labai atsakinga, bet galbūt galima tiesiog, kad ir vienkartinai suteikti kažkokią tai atlikti funkciją, kad ir nedidelę paprastą ir tikrai tas bus labai labai didelis indėlis. Žinoma, periodiškai dar smagiau. Tai tikrai aš žinau, kad dzūkai yra labai geri žmonės, labai šilti, labai atviri, geros dušios ir tikrai tikiu, kad šitas projektas bus labai sėkmingas ir labai, labai labai kviečiu tikrai tie, kurie atitinka tikslinę grupę, tiesiog tikrai drąsiai pasiskambinti arba užeiti, pasikalbėti, na tiesiog jeigu nedalyvauti, tai tiesiog bent pasidomėti, kas tai yra, kaip bus, jeigu ne dabar pačioje pradžioje, galbūt vėlyvesniame etape prisijungti, bet tikrai manau, kad tai atvers didelį
didelės galimybės ir tikrai va dabar kalbėjau praeitą savaitę su užimtumo tarnybos specialiste, tai susitarėm susitikti ir bus susitikimas organizuojamas tiems asmenims, kurie atitinka tikslinę grupę, tai būtent šį penktadienį 10 valandą užimtumo tarnyboje, tai jeigu dar kažkieno nepasiekė, tai informacija ir asmuo yra registruotas užimtumo tarnyboje, tai tikrai kviečiu ateiti, mes pristatysime visas būtent projekto veiklas ir atsakysime visus rūpimus klausimus. Tai tikrai esam labai atviri na, visam miestui ir tikrai ieškom ir to socialiai atsakingo verslo ir tikslinės grupės asmenų ir komandos narių, nes taip pat tikrai ieškom tų ir meistrų, ir rinkodaros specialistų, ir socialinio darbuotojo. Vakar, žinau, personalo specialistė tikrai pasidalino skelbimu, tai tikrai visus kviečiu, na, va, kokios geros naujienos ir puikios žinios. Iš tiesų, juolab, kad ir dabar aktualija ne tik yra įtraukti švietimo sistemoje, bet ir darbo rinkoje, ar ne, ir darbdavę kuris na, į savo įmonės įstaigas priima įvairias na, negalės poreikius turinčių žmonės, tai irgi yra ir finansavimas tam tikras skiriamas. Tiesiog reikia tuo pasidomėti ir na, vieni su kitais taip pečius suremti gerai. Nes iš tikrųjų teko dalyvauti užimtumo didinimo programoje pernai metais socialinių paslaugų centrui, tai iš tiesų tikrai galiu pasakyti, jeigu žmogus na, turi tam tikrą negalę, jis tikrai gali dalyvauti darbo rinkoje, būti pilna verčių darbuotojų ir pas mus buvo tai tikrai visi nuostabų žmonės, tikrai turėjom ne vieną, ne du ir ne tris, bet visi gali, tik tiek, kad reikia padrasinimo, reikia komandos palaikymo, reikia tiesiog motivacijos, na, girdėti ir klausyti juos, tai tikrai visi gali ir aš raginu tikrai nebijoti ir priimti. Ačiū jums šiandien už viešnagę, ačiū už tą žinią, tokią gerą žinią, kurią pasidalijote čia radijo eteryje, na ir aišku, linkėsiu jums ne tik kad gerų tų socialinių dirbtuvių, kurios jau netrukus prasidės ir atkeliaus į mūsų miestą, ar ne, bet ir artėjančių labai gražių pavasario švenčių, lai tas džiaugsmas, kuris jau dabar socialinių paslaugų erdvėse yra, tas grožis visas ir per Velykas išlieka ir po Velykų ir tikrai gražių, labai labai gražių šviesių švenčių jums visiems ir tiems, kurie lankosi paslaugų centre taip pat. Labai jums ačiū. Ačiū. Sudė. Na, o jums likus tai priminsiu, mes kalbėjome su Alytaus socialinių paslaugų centro direktorė Eglė Teresevičienė, taip pat direktorės pavaduotoja socialiniam darbui Vaida Čežiūtė Tatulienė ir socialinė darbuotoja Vaida Kazlauskienė.